rungtynės. Na ką, pavyko pasipriešinti 2,5 kėlinio. Manau, kad jeigu kalbant apie tos 2,5 kėlinio, tai neblogai žaidėm, neblogai pildėm tos dalykus, kurio norėjom. Tikrai solidžiai gynėmės. Gal šiek tiek, sakyčiau, pritrūko mum sėkmės šiandien. Ir jeigu tos sėkmės biškutį būtų daugiau mūsų pusėj, na, gal nebūtų tas pusantro kėlinio buvęs toks, koks buvo. Labiausiai turbūt nuvylė tą paskutinę rungtynę atkarpą, kai atrodo, jo komanda nebe labai kovojo, ar ne? Ne, nemanau, kad nekovojo. Manau, kad kažkurioje vietoje prarado tokį, kaip sakyt. Mes vis tiek kovojom, mes vis tiek stengiamės, bet praradom tą ekstra pastangą, kuri reikalinga tam, kada tu kovoji dėl pergalės, jinai tą ekstra pastangą tiek gynyboj, tiek pilimai, ypač gynyboj. Nes be jos mum, na, kovoti sudėtinga prie Žalgirį. Gynyboje, ypatingai pirmoji pusėje, labai gerai veikė tie dvigubinimai ir čia krepšio. Kas nutiko, ar kažką varžovai pakeitė, kad paskui jau nebepavyko taip gerai? Tai vat būtent tas ir nutiko, kada ta ekstra pastanga propuolė, ta pati gynybinė sistema, jinai nebe tokia gera. Viskas priklauso nuo to, kaip atlieki. Andersonas per pirmus du kelnius buvo atakavęs vos tik į krepšį žaidimą, ar per pertrauką akcentavote jam, kad daugiau imtųsi iniciatyvos? Ne, mes nekalbėjom apie tai. Žiūrėjom, ką siūlo priešininkas ir pagal tai viskas vyko. Laukia dabar labai du svarbus mačiai su Gargždais ir su Pasvaliu. Kaip vertinat savo komandos dabartinę sportinę formą ir kokiamis jėgomis komanda pasitinka? Šiaip vertinu gerai mūsų sportinę formą. Aš linkęs vertinti šiandien 2,5 kėlinio ir galiu tos 2,5 kėlinio vertinti labai gerai. O šitos dvi rungtynės yra mum mir gyvenk. Viskas labai paprasta. Mum jas abi laimėjus mes išsilyginam. Ir per likusią sezono dalį mums tai reikia vienom rungtynėm laimėti daugiau negu mūsų vienas iš priešininkų. Todėl tai nėra jau tokia utopija. Todėl mūsų visas dabar fokusas ir koncentracija ten. Ir laukia maksimalių išbandymų metas. Dar toks ekstra klausimas. Kaip Jogmanas baudas metą per treniruotės? Paskutinį kartą mes metėm 100 baudų. Tai buvo prieš 2 dienas. Jogis pataikė 87. Na, pirma pusė tokia, šiek tiek, sakyčiau, mėgant iš mūsų pusės. Dėl antros pusės priekaištų neturiu. Judinam kamuolį, daugiau energijos buvo ir padalinam laiką ir pasiekėm pergalę. Ketvirtadienį laukia labai svarbus mačas Eurolygoje, jeigu galėtumėt rinktis, ar geriau tokios rungtynės kaip šiandien, kur na, visiems padalino tas minutės, visi tarsi ir pažaidė, ar rinktumėtės vis dėlto treniruoti? Na, sunku pasirinkti kartais, žinot. Yra trenerių, kurie sako, kad geriausia treniruoti tai rungtynės. Bet yra taip, kaip yra, prisitaikom ir neatsakysim į tą klausimą. Na, kartais būna taip, geriau kartais taip. Ignas Brazdeikis tiesiog poliso šiandien gavo, kaip supratom, taip? Šiek tiek sirguliuoja nedaug, tikimės, kad viskas jau bus gerai ir prisijungs nuo rytojaus jau prie mūsų. O kas nulėmė tą tarsi kokybę skirtumą pirmoje ir antroje rungtynių pusėje? Energijos skirtumas? Na, sunku pasakyti. Antroje pusėje pasitaisė, bet pirmoje, na, vėlavom reaguoti į varžovų gynybą, vėlavom reaguoti į savo puolimą, į savo gynybą, taip kad dėl to, kad antroje pusėje viską ištaisė, tai dėl to priekaištų neturiu.